Sveikučiai, sveiki sugrįžę YouTube žmonės į Phasmophobia nuotykius mūsų. Šiandien žaisim Blizzdale'ą ir kelis kitus didesnius mapus, gal bus agresyvesnis vaiduokliskus, koks. Vėl vieni. Pabandysim gauti visus objektyvus, nusipirkau motion sensorius, kol kas žaidžiam tik ant amateur difficulty, nes netrakintas man sunkesni. Bet kai bus pro, tai galėsim žaisti pro profesionalių difficulty, tai ten elektra būna išjungta ant pačių pradžių ir gali būt sunku. Tai žiūrėsim, kaip bus. Nu, dabar ant lengvos difficulty pakalbosim. Blizzdale'as yra pats didžiausias fermos namas. Tai 3 aukštų su palėpė. Palėpė yra trečias aukštas čia. Toks nemažas namas va. Breakeris yra čia. Čia įėjimas. Light switching, tai mėgsta gesiot šviesas, turim George Jones. Priventa kosmanikus, crucifix, EMF ir motion sensor. O, kaip tik nusipirkom, va. Motion sensoris, važiuojam. Welcome to Blizzdale, man negas. Tapada, matafaka. Va, čia elektrą galima prie pat durų. Gerai. Ieškom kaulų dabar, ne? Kol dar yra toksai variantas mums. Atrodo, galima šitą nufotkinti. Gausim pinigų. Uždarysiu duris. Kad žinot, kad čia jau, nu, nevaiduoklį. Kur tavo kaulai? A? Kur kaulai? Čia va turim. Drakulą. Su šeima. O čia laukas. Tu virtuvinis. Šviesą reikia uždėti kur nors. Jis gali būti viršui, tai nežinau. Žiūrėsim dar kaip bus, tai bus. Žiūrim kas čia gero. Čia kaip ir nieko nematom. Ir negirdim. Triušiukas. Čia normalu. Ot. Supanikavau. Kažką pamačiau. Ir supanikavau. Kaulo nieko. O vidžios nėra kur nors. Čia ir lauko durys. Prašau, nebūk viršui palėpiai, nes reiksai toli. Jeigu medžios ir koks rėvas bus, tai bus įsidėts. O tai kur kaulas? Neįsivaizduoju. Gerai, darom taip, tada degam šviesą čia kur nors, kur čia užsidega. Ne, čia va, uždegsim šviesą, kad būtų. Tada einam viršui žiūrėt. Labą dieną, kaip gyvenat? Tualetinės vaiduoklis. O vyčia. Kaip paimti tą faktą, reikia į MFO. Galėsim paklausti, kur yra paskui. O gal lemba yra plėpinis, tai shit. Paimam, o vidžia, paimam, davai, come on. Negaliu paimti. Uplė. Nu. Paimsiu nuotrauką tiesiog. Užteks. Kažkoks labai pasyvus šitas vaiduoklis. Turbūt palėpė jūs.
Jo, kažką jau girdžiu. Panašaus. Boner. Čia? Ne. Triušiukas. Čia, man atrodo, yra dar vienas tas. Jo. Hop. Palėpiai. Grybas. A čia. Ne, jau būtų jungt. Čia. O tu. Tu čia, ne? Ar čia? O mes čia jau buvom, ne? Nu, pažiūrėsim. Pasiimsim termo ir kamerą. Ne, termo ir knygą geriau. Paskui kamerą atsinešiu. Nes girdėjau, kad vaikščiojo tenai. Tai pažiūrėsim, ar tikrai. Activity, man atrodo, IMF vaiduoklis. Kaip matosi tokie spaikai. Galim pakalbinti. Jis gali būti ir to virtuvės vaiduoklis, tai dar blogiau. Nu, pažiūrėsim. Jeigu atsakys, tai gerai, nebus revas tada. Koridoriaus vaiduoklis, ne. Tu vaiduoklis nėra. Čia tavęs. O visgi nėra. Atrodo, tu esi tame kambaryje, ne? Štam. Čia va, trys, op. Ne, jo, ne, jo. Kur tas mano? How old are you? Where are you? Are you friendly? Oh, tu grybas, ne, sakai mano klausimus. Turbūt, kad drėvas. Oh, shit. Oh, shit. Oh, shit. Blizdėlė čia rėvas, uff. Not good. Kas matėsi į mefą, palauk, kas rėvas yra? Pažiūrim. Bonbon interaction. Rėvas, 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 rėvas. Jame fingis ir ghostwriting. Oh no. Turbūt, kad bus rėvas. Fingys. Senyti mažas, jau baigėsi laikas. Nors senyti dar netoks mažas, bet jeigu bus rėvas, tai aš labai mirt nenoriu. Tikriausiai, kad revenantas. Kas daugiau? Ai, ne, manau, kad šviesa iš jų nebūtų. Nes neatsakė į klausimus, tai jau čia garantuoja, tai kažkas netokio. Hello, how are you? Pagaisi pinigą. Fingys. Fingys, no fingys. Jeigu būtų fingys, būtų reakas, bet nėra fingys. How old are you? Where are you? Neatsakinėjai mūsų klausimus. Termometras 6,6, o čia 6,16. Tavęs negali būti, ne? Ne. Tai tik geriausiai, kai ten. Arba čia. Pažiūrim dar. Ne. Lemba, jeigu palėpinis, tu tai. Žuvėlis, ne, nėra palėpė. Mana, mana, tu, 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 tu. Mana, mana, tu, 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 tu. Mana, mana, tu, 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 tu.
get pregante. Ko man reikia dabar? Labiausiai kameros reikia. Ir kruksą gal paimsim. Jeigu medžios, tai nebūtis. Įjungsim kamerą, padėsim tripodą. Vienos užteks, galėčiau dar daugiau nusipirkti. Žiūrėk, ir dabar pasirodys. Garantuoju, kad tai bus. Visiškai garantuoju, kad pasirodys. Arba parašysi knygą, nes rėvas svajau lėdė tą. Na, ir kur tu čia esi? Ką čia dar pasiėmėjau, palau? Rūksa? Nematau nieko, palau, šviesų teiksim. Teiksim rūksa. Fingio. Kur tavo fingirėvė? Paprašysim, kad paliestų kažką. Jis greičiausiai fingeriai. Tai tu čia ar kur? O roamy ghostas toksai. Atrodo galima imti nuotrauką. O šviesą reikščiau. Orus pažiūrėt. Kažką mėto, man atrodo, jau parašė knygą. Čia garantuotai rėvas kažkokia. Nes nekalbėjo nieko, freezingo nėra. Aktivity didelis, tai MF'as čia gali būti. Žiūrim. Orbai! Hello! Mūsų pirmas evidence. Ghost orbs. Gali būti. Nerevas. Oh shit. Tai kas tu būsi tada? Gal toksai nekalbus labai? Nu, dėl viso ko paimsim dar vieną knygą. Kiek senit? Užtektinai. Pažiūrėsim. Bet pirštų tu nepalieki. Prašai knygą. Okay. How old are you? Where are you? Are you friendly? Žinoma, kuri dalyvė nėra. Išgąstinai tu mane biškį. How old are you? Where are you? Are you friendly? Are you French? Senis turbūt, ne? Jo. Gal dar nemedžios mūsų. Žiūrėk, orbų nebėra. What? Ai, ne, yra. Ups. Ką paimti? Tuk
tokie objektyvai. Sensorų užtikrinom jo, find evidence, EMF ir crucifix. EMF turim. Tai kruksa ir... Ir pažiūrėsim, kuris ten vaikšta. Girdėjo bip. Kai ten, kai einam šitą. Kaip tas judesio tikrintuvas ir kaip jis ten vadinasi lietuviškai. Judesio tikrintuvas. Ok. Kur tavo rašymas? Čia aš duris palikau ar jisai? Nu, parašiai knygą, balvonus. Parašiai. Kas tu toks esi tada? Kažką mėto. Kamėtai butelį? Girtuoklis tu vaiduoklis? Ką čia dar palauk, turim kruksą padėti. Kur aš vieną padėjau kažkur? Čia vieną bū. Hello, kur tu? O kur tu? Nu? Kur tu? Tai tu koridoriu ar čia? Paimsiu knygą, gal į koridorių, nežiu. Jeigu tu esi koridorinis. Jam labiau koridoriui patinka, negu čia. Tai palėti į duris, pažiūrėsim, fingerprintų nėra. Balvonas. Šviesi išjungi irgi būtų fingerprintų nėra. Ne fingerinis, ne freezingo. Knygą nerašai. Tave čia visai net nėra. A? Yra. Kas tu per vaiduoklis? Ok. Ką mes galim dar padaryti? Galime čia užgesinti šviesą ar paklausinę klausimą. Turbūt lietai knygą rašo, bet jame pas man atrodo yra. How old are you? Where are you? Are you friendly? Are you French? How old are you? Where are you? Are you friendly? How old are you? Where are you? Are you French? El español? Are you friendly? Not so. Kas čia per vaiduoklis tada? Gal tai mes abu du kruksus atsinešėme tik vieną. Jis jau turėjo parašyti knygą. Arba pakalbėti. Kas čia dar gali būti? Kas tu gali būti? Vaikštai. Jame Frida reikia aptikti tą. Fingerių nepalikai. Tai kas tu per vaiduoklis? Vaikštai, vaikštai, ką daryti? Pasistukų. Ką čia paimti? Kad aptikti labiau? Nežinau. Druskos. Galime tai padaryti geriau. Reikės kamerą išmesti. Aš tu nenoriu. Bet turi knygą aprašyti ar kas nors tokio. Nežinau. Pamečiu. Ai va. Gal reikia kamerą išmesti ir pasmadžinti. Tai EMF'o neturėsim. Gerai, paimam druską tada. Nežinau, ko man padės, bet... Gal... bus pozityvių rezultatų.
vadinasi, tu pofu turi. Čia EMF'as. Paimsim penktą, nes tikrai penktas gali būti. 100%, jeigu tu kodėl turi, padėsim čia vieną. Neparašai niekur, ne? Čia visos nemėgsti. Kodėl tu nerašai į mano knygą? Rašai į knygą. EMF'as tikriausiai, bet... Gerai. Jeigu į knygą nerašo, tai matuojam EMF. Georgie, how are you? Give sign, baby. Give us, baby, one more sign. Give us a sign. Can you draw something? Can you throw something? Throw something. Come on, do something. Give us a sign. Parašyk knygą. Taip, taip, žinau, labai gražu. Dar kažką čia. Lempa, jau labai nepatinka jam čia. Čia šviesa išjungi. 5, ok, bye. Labai, kas tu toks esi? Jeigu 5. Ghostwriting, jame 5 šeidas. Ai, jam šviesa nepatinka. Paimsim du mano prakau. Georgie, come on, show yourself. Give us a sign, do something, throw something. Can you show yourself? Can you show yourself, Georgie? George. George, kokia pavardė buvo? Martinez. George Martinez. Nežinau, spėju. Can you show yourself? Can you give us a sign? Can you manifest yourself? Can you show yourself? George Martinez. Nereaguoja. George. Goodbye. Džiovačis mūsų šeidas. Žiūrim, kokias nuotraukas paėmėm. Footstep. Čia jokia nuotrauka, ne. Interaction apila. Ok. Sprūksime paėmėm, nes... Vis tiek negalime džiovat dar. Ok, ką dar galim nusipirkti kamerą daugiau. Krapa. Ir video cam. Pradėsim. Ridgeview. Oh, intermediate, let's do it.
šiek tiek suklikė. Nesvarbu. HDD gang, let's do this. Važiuojam. Pamečiuot vaiduoklį, intermediate. Klaus mač sėti. And before it's an aggressive ghost. Possible ghost sighting. Tai nelabai įdomus, reiškia bus. Didelis namas. Intermediate neturėtų būti elektrinis šimtas, ne? Tok. Come on, open up. Where are you? Where is your bone? Čia. Čia. A, ne. Ne čia. Ok. Ok, then. Žiūrėsim. Jau jis neto kažką, man atrodo, ten ir yra. Žiūrim, ar kaulas čia yra, o jį čia yra kažkur. Čia maniau, kad kaulas didelis toksai, bet ne, nebūna tokių. Slėptis. Čia tavęs nėra, ne? Čia. Niup. Čia. Amolys, aš nežinau, ar čia turi būti. Su termometru tad pažiūrėsim. Bus ir laikas pasibaigę. Ir senti bus pusė dingę. Ja. Nesvarbu. Aš išgersiu dėl to, kad skrysim, kad dar nematome, tai... Dėl viso ko...
Paimsim kamerą, žiūrėtų į čia. Knyga. Ai, reikia šviesą užlyti. Ups. Nu, žiūrim, orgų 3. Nesimato. Gali būti prancūzas. Ta prasme, kad pakalbės. Nieko nesimato, nieko nedaro iš jūsų. Ok, motion sensoriai, paskui paimsim. Kalbinsim. Paimsim kruksą. Dėl viso ko, aišku. Jeigu rėvas, tai bus plis. Dats. Nu, žia, dabar išlys. Garantuoju. Tavo dar. Ok. Ne, rėvas vis dėlto. Padėsiu kamerą. Tai EMF penktą lengvą nustatyti be EMF. Orbių nėra. Fingiais pažiūrėsim. Ką dar? Tikrai nėra. Dėsiu kitą knygą. Jei tai man atrodo bus ir fingiais ir knyga. Taip atrodo kažkodėl, jeigu toks vaiduoklis yra. Parašysi ką nors? Meilės poema, davai, come on. Fingys, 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 there we go. Turim fingys. Čia ar čia, o? Stop, ten, pup. O kažkur rūksą padėjau, jo. Ghostwriting ir fingerprints. Bus įspyrėtas. Nice, easy. Crucifix motion sensor. Okay. Motion sensor crucifix. Nedegė šviesa, tu čia išjungai. Ne, tiesiog nedegė. Kur įjungs elektrą mūsų, vis mūsų. Puk. Va, ko reikia? Čia vien. Kur aš krucifiksą padėjau savo? O, nesvarbu. Na, vaikštai tu čia. EMF'o nereikia aptikti. Kažką mėtai. Jis. Su ko paimėsiu. Ir apsimedžinsim, paimsim nuo trukyčių. Spiritui, man atrodo, tas mažai nepatinka. Ne, paskaitysim. Spirit. Where are you? Spirit. Weakness. Using smash sticks on the spirit stop it taken from a long period of time. Ok. Smudžinsim, TPD smudžas. Dabar atsiras tikrai 100%. Taps
spaudžiam sorry. Jit. Kamera. Dabar pradės daryti siautėt. O, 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 kas sakiau? Kas sakiau? Kas sakiau? Įjungsim šviesą, patiks turbūt. Give us a sign, baby. Can you show yourself? Throw something. Do something. Ching chong, ping pong. Let's go. Can you throw, show yourself? Can you throw something? Can you knock on the window? Can you give us a sign? Can you give us a sign? Can you show us your presence? Show us your presence. Vaikšto tik tai nieko nedaro. Show us your presence. You piece of shit. Bloody Mary. No. Bloody Mary. Kada reikia. Reikėjo kamerą palikti, būčiau dar vieną atsinešę, nes tik vieną nuotrauką liko. Prevent the ghost and fit the crucifix. Tik tai, kiek senyti, neapsimoka daryti dabar. Paimsim likusias nuotraukas ir užteks. Koks tavo vardas? Michael Martinez. Michael Martinez, your mom's hoe. Michael Martinez, show yourself. Give us a sign, do something, throw something, knock on the window. Michael Martinez. Михаил. Is your name Михаил? Michael Martinez. Michael Martinez, Bloody Mary. Steepy Steppy. Michael Martinez. Michael Martinez. Manifest yourself. Michael Martinez. Michael Martinez. Michael Martinez. Michael Martinez. Bloody Mary. Give us a sign. Show us your presence. Michael Martinez. Michael Martinez, show yourself, manifest yourself, give us a sign. Do something, throw something. Show us that you're here. Michael Martinez, your mom's a hoe. Michael Martinez. Neturiu ką paimti. Michael Martinez. Can you turn off the light? Can you show yourself? Can you manifest yourself? Can you give us a sign? Can you throw something? Can you do something? Michael Martinez. Shit, pasijus, blėdė. Michael Martinez. Show yourself. Give us a sign. Michael Martinez. Michael Martinez. Show yourself. Visai nieko nedaro. Jeigu yra, paimsim finger printu. Ir čiuožiam iš čia. Michael Martinez, show yourself. Give us a sign. Do something. Throw something. Bloody Mary.
Bloody Mary, Michael Martinez. Bloody Mary. Michael Martinez, Bloody Mary. Michael Martinez. Блин, супер Michael Martinez. Give us a sign, Michael Martinez. Your mom's home. Michael Martinez. Bloody Mary. Show yourself. Give us a sign. Michael Martinez. Michael Martinez. Throw something. Do something. Give us a sign. Michael Martinez. Michael Martinez. Give us a sign. Can you turn off the light? Can you close the door? Can you open the door? Can you turn on the light? Can you turn off the light? Michael Martinez, Bloody Mary. Neapsimoka čia su juo kalbėti, kažkoks neįdomus. Neįdomi dvasia. Paimėm. A, galima. Interaction, o čia nieko tušė. Čia nėra interaction, nors ir uždegė. Nu, nesvarbu. Viskas super. Šiandien. Ir bus spiritas. Done. Welcome back. Thanks for bed and jobs for you. Ačiū, kad žiūrėjote.